graži daina Paukščiai ir labai gražus jo intro. Taigi pasimokite šį gražų intro. Norintiems išmokti groti gitarą, specialiai paruošta 10 savaičių gitaros mokymo programa. Smulkiau nuoroda apačia. Pirmiausia, išmokite pagroti tik tai solo. Pradžioje pažiūrite į skaičiukus, matote, kad mažiausias skaičius yra septintukas, vadinasi, jau grojom septintojo pozicijoje. Pirmas atsako 7, 8, 9, 10, ne? Mes grojom toliau grife, kada matote skaičiukus 7, 10 ir taip toliau. Labai svarbu įsiaiškinti, kokiais pirštais kairės rankos grosite, reiškia. Tai vadinama septinta pozicija. Matote, aš niekur nečiožinėjau per grifą, tik tai pirštais groju tarpus. Tada, kadangi mažiausias skaičiukas 2, grįžtų į antrą poziciją. Ne, vėlgi niekur nečiožinėjau su vienu pirštu. Tai leidžia gražiau sujungti natas, melodingiau skamba pati melodija. Ir pirmą poziciją, nes jau yra vienetukos. Tada pridedam akompanimentinius garsus. Su dešinė ranka grojam tokį arpedžių. Pirmą stygą, antrą ir trečią. Ne? Pirmą stygą tai yra pas mūsų melodija, tas skaičiukas, kurį jau grojame, o antrą, trečią gaunasi kaip akompanimentiniai garsai. Ir paskutinį garsą tik 1-2, ne 1-2-3, kadangi taktai yra 8 garsai. 1-2-3-4-5-6-7-8. Prisiminkite šitą seriją 3-3-2, ne? Kautusi 8, tai padalinti tokiu būdu. Ir vėl tie 2. Tada laikom C akordą ir grojam. Ir pečio pakeliam pirmą stygą, tada į antrą stygą. D akordas, vėl pirma, pakeliu pirštą, gaunu nuliuko, antra, ir laisvos. Ir tada pridedu sustiprinti pradžioje taktą dar bosą. Pirmą stygą groju kartu su nykščiu grodamas bosą. Ties kiekvienas ketvirtas, penktas, šeštas ir prasidedame.